O, kurva, kokį gabaliuką. Eip, tu napi. Aha. Gyveni ir verkim. Tokui, kad įverku, bet aš gyvenu, kurva. Kiau visiems, kurva. Aš gyvenu, o neegzistauju. Tai net. Agie visur, na. Ako šta kurva, koks ta kurva, kokia šita 3 gramus. Oi, vyruka, čia yra. Čia yra varki, konkreti. Bet ne jums suprasti, kur medžiamta. Menta, kurva, kurva, na. Eik tu nacho, nu, mentą persipės. Hello. Hello. How are we? How's this live streaming going?